Jeigu mes įvertinsim, kad tai yra grėsmė į gyvybę, saugomas mes įtarinuojame. Tu esi saugojęs tokius politikus kaip Degutienė, Graužinienė, Gentvila, net ir prezidentus, Grybauskaitė. Asmenų apsauga negali ateiti žmogus iš gatvės. O tikrina tik tave ir tavo šeimą visą? Tikrina visą. Šeimą, žmoną, tėvus, draugus artimiausius. Wow. Tiek daug informacijos girdi, matai, saugai savyje, bet tu niekam negali išsipasakoti. Man to nereikia. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Tu esi saugojęs tokius politikus kaip Degutienė, Graužinienė, Gentvila, net ir prezidentus, Grybauskaitė. Koks jausmas yra saugoti svarbius asmenis? Atsakingas? Ne, atsakomybė. Tu jauti didelį naštą, ten tavo pečių gula didelį atsakomybę. Mm-hmm. Ir turi visada būt budras. O su tuo budrumu, iš tiesų, kai pasižiūrė viską veiksme per televizorių, kai rodo, nes dažniausiai žmonės tik ir mato jūs tenai. Gražiai atrodo. Labai gražiai atrodo, su švarkais, su kostiumais, jūs visi pirmų visur einat. Tas budrumas, į ką jūs turite atkreipti dėmesį visą laiką, kai jūs esate šalia VIP-o. Jūs taip vadinat svarbius žmonius, VIP-ais. Vadinkim juos VIP-ais, kad būtų trumpiau. Iš ko tas budrumas susidaro? Iš visko, tai ne kartu, tu stebi aplinką, stebi žmonės, stebi daiktus, tu prasme, nuo žemės iki viršaus viskas, stebi, žiūri, kas kažkas, galbūt pamatysi kažkas neįprasta, kas būna, nu, kaip negyvenimiška, nu, tai tą atkreipi dėmesį, akcentuoji. Vien mūsų įėjimas, kai eina, tarkim, kažkokia delegacija, daugiau žmonių, daugiau mūsų, ar dar kažko žmonės, vis tiek atkreipia dėmesį. Nes šiaip eina žmonės kažkur, nu, ir atkreipia dėmesį, o kas čia eina, oi, čia apsauga, galbūt kas pastebi, ne visi pastebi. Mm-hmm. Tas pats per televizorių žiūrint, atrodo, eina ten pasaulinio lygio, ten tie vadinami VIP-ai eina, tai mes pastebim, kur apsauga gali būt, kol dar kažkas, ne visi žmonės pastebi, kad čia apsauga, atrodo kaip delegacija. Mm-hmm. Atrodo, kad čia jų kažkokie tai pagalbininkai, asistentai, jo, šone eina. Supranti, mes tokie kaip ir matomi, kaip ir nematomi. O gal ir darbo specifika yra būt šiek tiek nematomiam? Yra, pas mus dirba, mes čia jūs, tas, kas matomas vaizdas yra, tai čia viena dalis dirba, kita dirba, kur nematomas vaizdas yra. Mhm. O ar čia jūs susipažino su jais kaip asmenimis? Kokie jie iš tikrųjų yra? Visi yra žmonės. Turi savo gyvenimus, turi savo, kaip sakant, vieną darbo pusę, kitą darbo šeiminę pusę gyvenimą, tai visi yra žmonės. Bet, žinai, būna politikai ateina iš gyvenimo, kuomet jų nesaugojo, ir staiga juos pradeda saugoti ištisą parą. Jiem yra sunkiau nemu priprasti. Mhm. Kai 24 valandas per parą yra kartu visur. Darbe, namie, aišku, namie mes jų gyvenamojoj patalpoj nebūnam, čia yra jų asmeninis, kaip sakant, gyvenimas, bet jis sakyta visada šalia. Bet ir tai viskas per vieną dieną įvyksta, ne? Vat. Jie pasirinka tokį kelią. Mm-hmm. Jie žino, kad gaus, priklauso pagal mūsų įstatymus Lietuvos, kad jeigu tavo yra pareigybė, čia saugomas, gal kitaip išsireikščiau, saugomas yra pareigybė saugoma, net nesmu. Ta pareigybė, jeigu tu prisėmi eit atsakinga tą pareigybę, tai yra automatiškai priklauso tas, kas pagal įstatymą. Ar galėtum išskirti kokią nors pačiai noringiausią politiką ar politikę, su kuria teko dirbti? Kiekvienas žmogus ir politikas, jisai turi savo charakterį, savo pliusų, minusų, bet mes į tai nelabai akcentuojam, yra jo, kaip sakant, mūsų darbas svarbiausia yra saugumas. Tai realiai netgi negali daryti įtokos, ne, jo norai, yra kažkokie tai reglamentai, kuriais jūs turit vadovautis,
Ir ten, žinai, kaip būna filmuose rodo, nu, jūs čia palaukit, aš einu, vat, noriu čia nueiti. Ne, taip nėra. Negali taip, ne? Jis kaip ir galėtų, bet jo pareigybė to dalyko atidaryti neleidžia, kaip ir dar. Jis kaip asmo gali, bet pareigybė ne, mums priklauso. Mes, pavyzdžiui, jisai sugalvoja kažkur eit, važiuot, kur tiesiog yra nesaugu. Mes žinom, kad ten yra nesaugu, tai mes pasakom, kad čia yra nesaugu, mes ten neįsim. Dėl tam tikrų priežasčių vienokių ar kitokių. Jūs galit eit, bet mes nerekomenduojam. Mes negalim uždraust. Nu, pavyzdžiui, priešiškai nusiteikę minę. Einam, kurie pasiruošę su, kaip pavyzdys, su kokiais akmenim apmėtyt, aš vis tiek lipsiu ant sienos, mane apmėtys, aš nebijau. Nu, mes rekomenduojam, mes galbūt nesugebėsim taip apsaugot. Nu, kaip pavyzdys. Bet ir jums čia tokia atsakomybė krenta, jeigu vis dėlto nuspręsisai eiti ant tos scenos prie žmonės su akmenimis ir su lasdom, ir jums vis tiek reikia saugoti, ginti, ir tada krenta dar didesnė atsakomybė ir našta. Faktas pas mums atsiranda įtampa, nu, tokia, ne įtampa, bet toks gal net tas padidintas budrumas automatiškai, bet taip, aš kalbėjau, man neteko, neminėsiu pavardės, politiko, mūsų žinomo, kuris, man atrodo, žinot, buvo užlipęs, man su juo neteko dirbti, jis užlipęs ant scenos, sako, pasakyti jo žodžiu, jeigu aš nekaltas, meskite mane akmenį. Ir aš kalbėjau su kolegom, kurie tuo metu stojo šalia. Kas bus, jeigu kas akmenį pradės iš minios leisti dabar, sako. Ne, mes pasiruošę į tokius dalykus, taigi ir tų nesaugomų asmenų, kaip pavyzdžiui, prie Seimo buvo, kur ten kiaušiniais apmėtė ir taip toliau, nu, ten to Seimo norius, ne mūsų jau, kaip sakant, saugomus, bet visada gali būti tokie dalykai. O buvo kada nors realių tavo praktikoj pasikesinimų, kur teko saugoti asmenį jau fiziškai? Kas yra pasikesinimas? Jeigu jam... Nu, kažkas bandė šauti, kažkas pulti peiliu, mestė kažkokį daiktą. Tokio dalyko pas mus Lietuvoje apskritai nėra buvę. Mes jau tokius dalykus, kaip sakant, jeigu atsiranda kažkam idėja minčių, jau mūsų kita dalis apsaugos užkardo prieš tai. Nes jis ne šiaip iniciatyviai gali sugalvoti. Aišku, ten tų pavienių gali būti. Ir šiaip apskritai mes realiai matom, kas žmogaus elgesys visiškai pasikeičia, jeigu jis nori kažką padaryti, kažkam blogą. Ir iš tos užsienio praktikos, nebūtinai, kalbant apskritai apie saugomus asmenys, nebūtinai apie politikus, gali YouTube yra pilna įrašų, kaip ir taip pačioj bažnyčiai popiežių pargriovė, bandė apkabinti, po to, kaip ten yra įrašų, ten religinės sektos, vieną ten su kardu perpjovė, irgi jis yra saugomas, bet užlipo žmogus ant sienos. Ir po to istorija, kaip pamenu, batą paleido į politiką, ten, aišku, gal tai nesaugoma, bet irgi tai tokių neplanuotų instruktyvių gali būti, bet mes tam ir pasiruošę. Bet pas mus tai tavo praktikoje nebuvę, ne? Ne, šiaip į buvę ar nebuvę, taip nebuvę. Bet tokių kažką blogą padaryti, gal pasakyti, gal pastum, gal apspjauti, tai tiesiog tu matai tą žmogų pradės stebėti ir jis matosi, kuris nuleidžia galvą, galbūt naina, galbūt, nu jie... Išsigasta. Jie 90% mato. Iš esmės, jeigu kalbėtume apie pačią pradžią, kaip jūsų specialybė, tai yra policija, yra apsauga, o jūs esat aukščiausių Lietuvos pareigūnų apsauginiai. Kuo skiriasi, pavyzdžiui, mokymai nuo policijos su jūsų mokymais ir kaip iš viso daryti iki to, kad būti VIP-u apsauginiu, nes aš man atrodo, kad tai yra jau toks vos neaukščiausias laiptelis, kur na, tavim kaip asmeniu pasitiki, kad tu saugai svarbiausią žmogų Lietuvoje, ten prezidentą ar premjerą, ne? Ar gali papasakoti visą tą eigą? Matot, policijos ten tų mokymų visų pilnai, aš net nežinau, bet mes, kai saugom tuos Lietuvos svarbius asmenys, tai mums kartu padeda ir policija, padeda ir
Ir viešoji policija, ta pati kariuomenė būna per didesnius renginius. Tai jie būna, jie ten ne prie pat žmonių būna, bet apskritai, nu, pavyzdžiui, važiuoja kortežas, kaip pavyzdys, Amerikos prezidento, važiuoja kortežas, tai uždarytos gatvės. Tai dirbo visa Lietuva. Visa dirba, taip. Tuo metu. Nu, aš nekalbu, pas mus kortežai taip nevažinėja, kaip, pavyzdžiui, reikia vežti, kaip uždaro gatves Rusijoje, kaip tas... Baltarusijos netgi sūnus važiuoja į mokyklą veždo, kai uždarytos gatvės būdo. Man čia baltarusiai pasakodo, kuriais tekdo dalyvauti varžybos kažkada. Tai va, tai o pas mus taip reikalinga tranka ir jeigu tu ateisi va taip iš gatvės, tavęs prie žmogaus iškart nieks nepastatys. Saugot, pirmiausia, turi praeiti atranką, pas mus atranka turi, pirmas yra nepriekaištinga reputacija jau tavo. O kas yra nepriekaištinga reputacija? Negali būti teistas, negali būti sėdėjęs galų gale, ar ten dar, tu turi būti doras pilietis. O administraciniai nužengimai gal ten? Administraciniai, tai čia gali bet kas ant trikojo, kaip sakant, pataikyti, čia tas nėra. O tikrina bet... tik tave ir tavo šeimą visą? Tikrina viską. Šeimą, žmoną, tėvus, tikrina draugus artimiausius. Wow. Kad ateitum iš tos aplinkos, ne iš tos blogio aplinkos, bet ateitum jau kaip. Tada reikalingas išsilavimas, reikalingas viena iš Europos Sąjungos kalbų mokėjimas, tai yra prancūzų, vokiečių arba anglų, patvirtintų Europos Sąjungos kalbų, kurie kalba. Turi būti aukštasis išsilavinimas? Ar kažkoks... Aukštasis. Jeigu jau su saugom asmeniu, reikalingas aukštasis. Jeigu saugai jų darbovietės, pastatus, užtenka truputį žemesnės. Ok. Toliau turi būti sveikatą atitikti. Einam tą vadinamą sustiprintą sveikatą, kur pratikrina tave. A, tai netgi kažkokia stipresnė patikra, negu šiaip įprastai pažmonės. Ne šiaip naini kraujo priduodi pilnai, viską patikrina ir testai psichologiniai ir viską ten sprendi pagal bendrą pareigūnų jau tą vadinamą. Ten gali tą patį ir policininką, gaisininkai viską tą patį praeina. Ta atlikus tada turi laikyti pas mus fizinius testus, kur yra 6 pratimai padaryti. Kokie pratimai? Jeigu taip greitai. 3 po 10, tada 60 metrų, tada prisitraukimai. Kiek prisitraukimų? Maksimaliai balų, minimum vienam balui berods 2, maksimum balų 15, balų 16. Tada po jų atsispaudimai 80 maksimaliam balų skaičiui ir kojų, tu prasme, presas, bet ant skersinio kojas kel. Neatsilenkimai, bet kojas kel. Taip. Ir nuo amžiaus grupės priklauso arba 3 km arba kilometras. Prabėgti. Ai, neprasibėgti. Prabėgti. Greitai. Jo. Kaip tu greitai atparbėgsi iki VIP-o. Tai viskas sudėta, jėga, ištvermė, sproksimai, jėga, dar ten tie pratimai. Tai netrodo taip super sudėtingai, iš tikrųjų. Nu, pavyzdžiui, tu, kai esi galiūnas ir pas tave tos jėgos ir sportinė bazė yra didelė ir iš trikovės ir visko, tai tau neturėtų būti labai sudėtingas šitas visas testas. Konkrečiai man įmant apie testus, tai man tų problemų kaip ir nėra. Ten 60 metrų pas mane tas išsprokstumas jėgos, aš pats stebiuosi pakankamai gerai bėgu. Pristraukimai, atspaudimai, aš juos padarau, presas. Irgi esminis dalykas man su tokiu, kaip iš galiūnų, truputį yra problemų su bėgimu. Na taip, ką aš 15 balų niekada negausiu. Nu tai ir svoris, masė. Bet esmė yra tai, kad mes iš tų 6 pratimų turim už kiekvieną pratimą bent vieną balą gaut, kad išlaikytum, nulio negali gaut. Ir iš to bendro turi surinkti tam tikrą skaičių balų pagal irgi amžiaus grupę. Ok, tai tu testą fizinį padarėjai, o yra kažkokie psichologiniai testai, kuriuos reikia? Tai va toliau etapas yra, tada tave eini pas mūsų psichologę, pabendrauji, ten jau jo specifika, ką jinai kalba, po to būna tas
konkursas, prieš komisiją ateini, tave jau tada jau žiūri mūsų komisijos nariai, žiūri, ar tu tinki ar ne, ar tada priima, arba nepriima. O patys mokymai yra kažkokie? Jeigu tave išrenka, tada vyksta mokymai. O kiek laiko jie trunka, kad pasiruošti tarnybai? Nuo 3 iki 6 mėnesių. Mhm. Bet tu jau kaip pareigūnas, jau tave priima, dirbi, tu kaip ir pasirašai sutartį su departamentu, kad tu jau tam tikrą laiką išdirbsi. Ir tave mokina, tada jau šaudimai mokina, jau taktika, viską. Kaip. Bet turbūt tie mokymai pastoviai vyksta, nėra taip, kad 3 mėnesius pamokino ir dirbė savo 20 metų. Ne, tai jau čia aš kalbu apie naujokus, jau kur ateina. Ir o po to jau metus kartą du pas mus būna ir tie vadinami stalo mokymai, kur tu diskutuoji, kalbi problemas, sprendi situacijas ir tie praktiniai. Simuliuojat kažką, tai ne, ten visokia simuliacija. Jo, grėsmės kokias gali būti, ten granatas, šaudimai, šūviai, peiliai ir taip toliau. Ir po to iki tiek, jeigu, pavyzdžiui, sužeistas kolega, ką daryt, sužeistas tas pats saugomas asmuo, ką daryt, neštis gali paeit, negali, kur grės, nu, daug, jau čia jau taktika prasideda pati jau mūsų, ta, jeigu kažkas būtų. Į asmenų apsaugą negali ateit žmogus iš gatvės. Jie turi praeit tą vadinamą pastatų apsaugą, kaip Seimas, vyriausybė, gyvenamos vietos. Tai turi vis tiek etapais praeitą. Kad tiesiog susipažintum su pačia darbo specifika, matytum, kaip tas vyksta, ne tai, kad atėjęs iš karto tave prie žmogaus ir tu po savaičių 2-3 tu jau esi asmens sargybinis, kuris viską žino. Ne. Nėra tai. Tu turi, kaip sakant, nuo pradžių susipažinti su visa vadinama apsaugos sistema, galbūt tu nuo pačių pastatų apsaugos ir taip toliau. Tai vat pasikalbėkime apie darbo specifiką pačią, nes tikrai čia žiauriai įdomu. Ir nežinau, kiek tu galėsi papasakoti, bet galbūt tiesiog duosi kažkokius tai gairės, nes nu, visiems tai tolima, niekas kartais nesupranta. Nu, mato, važiuoja kortežas, ne, mato, ten išlėkia priešais, užtveria kelią, žinai, ten sirenas jungia, kartais nejungia. Ir žmonės pyksta po to. Ir nes, taip, žmonės pyksta, tai gal tiesiog, kad ir žmonės nepyktų ir suprastų, kaip visas tas darbas vyksta, tai ar jūs galite imtis bet kokių veiksmų, padarant žalą, tarkim, aplinkos daiktams ar turtui, kad tik tai apsaugoti svarbų asmenį. Nu, kaip pavyzdį paimsiu, kuo skiriasi, tarkime, pats, vat, kai gaisriniai dirbai, žinai, Amerikoje, jeigu yra gaisras ir stovės priparkuoti automobiliai, ten yra leistina taranuoti automobilius, kad privažiuoti prie degančio namo. Tuo atveju pas mus, jeigu automobiliai stovi ir dega 10 žmonių 9 aukšte, pas mus sustos gaisrinė ir sakys, sorry, mes privažiuoti negalim, nes stovi automobiliai. Nu, dėja tokie įstatymai, ne? Tai reiškia, automobilis svarbesnis už gyvybę, taip išeina. Klausimas tada jums, tai yra svarbiausių žmonių gyvybė, ne? Jeigu būtų lygiai tokia pati situacija, ar jūs galite kitaip reaguoti, negu, pavyzdžiui, ugniagesiai? Tiek, kiek leidžia Lietuvos įstatymai. Aš vat galvoju. Ar jūs galite, nu, tarkim, ten, žinai, vat, važiuoja kortežas, ne, ir, tarkim, prieki tas automobilis važiuoja, ir kas užstoja, jūs taranuot galit? Ar jūs, vat, ir sustosit? Jeigu mes įvertinsim, kad tai yra grėsmė į gyvybę saugomas mes, mes jį taranuos. Ok. Bet čia reikia jau toks irgi slidus reikalas stebėti, žiūrėti, netgi kortežą važiuojant, mes, kai važiuojam su tą mašiną, dar kažką mes stebim aplinką, stebim, kas prieki, stebim, kas gale, ar nėra kažkokių neįlinių dalykų, kaip sakant, kur... Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Koks yra mūsų etiketas gatvėj su visu praleidimu kortežu ir tų taisyklių vadovavimus?
Vilniaus mieste paprašiau žmonės, daugiau mato tų pačių šiutrėlės važiuojančių, ne vien mūsų kortežų, ir policija gaisinė daugiau, o kur rajonuose, tai ten tokių, kaip aš vadinu, žioplių daug yra. Kai kas įsigasta, pamatė švyturėlis, o čia važiuoju dar du su švyturėlis, du juodos mašinos. Kai policija ten aiškiai matos greitoji, gaisinė apskritai didelė, o mūsų juodos mašinos, kai kas net, nes galbūt kažkur tai rajonas nežino, kaip čia kas čia gali važiuoja apskritai. Kaip turėtų elgtis vairuotojai, priminkim jiem? Gal kelių eismo taisyklės, įvažiuot pasitraukti į... Į dešinę šoną, jeigu dvi juosas tą eglutę darytis, kad praleis kortežą. Ir aišku, neprisilipdyti prie kortežą. O vat ką tokiais atvejais? Darot ką nors? Darom. Darom, kviečiam policiją, informuom policiją, kad prie mūsų prieš šį mes patys nepaliekam to vadinamo kortežo šito, jeigu apsaugos automobilis iš paskos, bet mes jį duodam supras, kad jis geriau nevažiuoja iš paskos. O jeigu jis informuojam policiją, kaip sakė. Ai, tai jūs bevažiuojant, jeigu matot, kad kažkas iš paskos yra, policijai pranešat ir viskas. Jie su juo tada bendrauja. Ir greičiausiai būna greita reakcija į tokį įvykį. Čia jau, žinai, galvos, hei, kol čia policija atvažiuos, aš čia per kamštį ir pralėksiu. Ne, šiais laikais visur kameros viskas, jis gali būti vėliau pato surastas. Čia ne... Okei, okay. Nu va, irgi reikia žinoti. Aš esu nekartą matęs, važiuoja greitoja arba tas pats kortežas, atsiranda vienas gudrutis, kuris jau įsipaišo paskui. Ne, negalim. Negalim, ypač tokiais atvejais. Paskutinis atvejais vakar policija kalbėjau su atsakingu policijos vadovu vienu ir sakė, važiuojant nuo Ukmergės berods, tik į galą nesupratau, ar prie policijos prisikabino galo, ar prie kortežo. Ir rodė pykti vairuotas iš galo, kad negali aplenkti. Jis kaip negali aplenkti? Nu, vairuotas negali aplenkti, važiuojant su švyturėliais, tarkim, automobilį. Taigi pakeliu esmų taisyklės, negalima tą dalyką daryti. Aišku, niekas nesustojo, buvo paskambinta kitam ekipažui, toj vietoj, kur esantis rajono atvažiavo, jį pasikalbėjo su jo. Paaiškino, kodėl negalima. Įdomu žmonės. Tai, yra visokio. Pyksta žmonės, bet tai važiuoja jau ir važiavo, kas svarbiausia, leisinu greičiu, magistraliai, jau stengiuos greičio neviršyti, bet kažkas nori dar viršyti greitį ir dar su švyturėliais aplenkti automobilius. Bet su švyturėliais, kai važiuoja, pavyzdžiui, kortežas, jisai vis tiek greičiau važiuoja, negu įprastas leidžiamas greitis. Neskuba turbūt. Mes neskubam. Mes važiuojam truputį, kad saugiau būtų. Važiuojam pagal taisyklės, stengiamės pagal taisyklės važiuoti ir tie pribojimai greičio visą kitą. Ne, mes stengiamės pagal taisyklės, kiek įmanoma, kad būtų saugu. Okay. Ir man atrodo, ar ne Grybauskaitė buvo įvedę tą tvarką, kad be švyturėlių važinėti. Nes prieš tai visi prezidentai visą laiką su švyturėliais važinėjo ir kažkurio metu pasikeitė tą tvarką, kad mieste matosi, kaip važiuoja limuzinas ir paskui džipas ir be švyturėlių. Tiesiog tai galbūt tušės kortežas važiavo be jos. A, gali tai būti, ne? Nes iš tikrųjų būna dažnai sustojo prie sankryžų ir taip kažkaip neįprasta, nes atrodytų, kortežas tai turėtų visą laiką, žinai, lėkti su švyturėliais. Ne, tai gal tiesiog važiavo tušės be saugomos mens, mes nesinaudojam tą vadinamą tarnybę padėti. Jo, kad mes važinėtum su švyturėliais, vasėda, bet kas ir važiuoja, ne. O kodėl visą laiką kortežė yra apsauginis automobilis iš galo, o ne prieki? Nes jeigu taip logiškai pamąsčius, tai VIP-as tai sėdi priekiniam automobiliu ir jeigu reiktų taranuoti, tai negi taranuotų su, ar spėtų aplenkti džipas. Kodėl nėra, kad iš dviejų pusių, kaip Amerikoje dažnai saugoma iš priekio, iš galo vidury važiuoja prezidentas pas mus, tik tai iš galo yra saugomas džipas? Tai prezidentas, kai važiuoja priekį, policija važiuoja. Ai, priekį policija, ne. Aš manau, čia viskas priklauso nuo šalies saugumo pačio lygio pagal jų... Nu, aš nesakau apie Baltarusiją, kur nežinau, nuo ko jisai saugosi, kai net sūnus su kortežas gatvės uždaro. Čia,
Gal pavyzdį turi, kai čia ego klausimas. Nu, čia kitas klausimas. Taip. Bet imant, važiuojant tos jau lyderius, vadinamas tų jau pasaulinius, pasakė, Amerikos prezidentas, kur gatvės uždaromos, ten apskritai kortežas yra labai didelis. Mhm. Taip, kur net yra keli limuzinai ir kiekvieną kartą skirtingą sodiną, kad nežinotų, kurio jis įsėdi. Kaip pavyzdys buvo daug metų atgal, jau pameluot ar ne Gruzijoje, ar kur ten, kai bandė su granata tuo susprogdinti. Ir aišku, atspėjo, kurio jis automobilį buvo, bet ten buvo geras šarvas, spėjo išvežti vairuotojas į... Nors pataikė automobiliai. Beje, dėl šarvų. Ar pas mus irgi šarvuoti automobiliai? Taip, šarvuoti. Tai šarvas ne vien, kad tai, kad neperšautų ar dar kažką. Tai nuo to pačio tarnavimo galia kažkas atvažiuos didesnį mašiną, tas saugumas. Ir... O tu kaip asmens sargybinis, tu su prezidente važiuodavai tam limuzinę ar gale? Gale. Aš iš galo. Tu turi stebėti situaciją. Jo. Tai čia priklauso, tai mūsų yra, kaip sakant, dirbam ne vienas, ten mes pasiskirstę, galima sakyti, tokiom nerašytom taisyklėm, kas už ką plius minus. Nu, stebėm aplinką, tas pats, kai einam su vaikštinėjom, tai mes irgi tokiom nerašytom, nerašytom taisyklėm žinom, kur kas, kur žiūrėt, vadėti ir taip. Aš iš to, ką girdžiu, tai man atrodo, nu bent jau, kad Lietuvoje yra ganėtinai saugu politikams, prezidentui, nes nu, mes tų tokių didelių grėsmių neturim, nes ir to poreikio, kaip tu sakai, vat, nėra iš priekio, iš galo ten tų mašinų, tų tokių apsaugų didelių dėti. Man tik klausimas, ar yra daugiau, kuomet jūs važiuojat kortežę, negu mes matome tos apsaugos? Nėra ten koks dronas skraido dar? Ar čia jau čia iš fantastikos aš prisigalvoju? Iki dronų gal dar ne. Ant kiekvieno pastato snaiperių kaip ir nu, taip, nestatom kaip amerikai. Kaip Bidenas atvažiavo. Taip. Ne, būtinai Bidenas jau yra kitas šalis, kur jau irgi snaiperiai jau to nematomai yra. Ne, pas mus yra pakankamai saugu, nes pas mus dirba kitos, bet tarnybos, kurios puikiai visą laiką stebi tą patį saugumą, žiūri, kas gali būti, kas negali būti. Tas pats pas mus tarnyboje yra, kur atlieka žvalgybinius ta prasme, darbus, kad kas būtų, galbūt būtų ar saugu, ar ne, iš jų informacijos gaunam, jeigu kažkas kreipti kažką dėmesį ir taip toliau. Jie bendrauja su mūsų tai jau, valstybinio tą saugumą ir taip toliau. Mes, nu, žodžiu, snaiperių, dronų ir ten kažkokių tai papildomų lėktuvų mes neturim. Aš beje pastebėjau, kad jūs visus lipdukus nuo priekinio langų nusiemėt. Man atrodo, buvo tamsinti visą laiką langai pas apsaugą. O čia visai nesenai. Yra visi tamsi, nebent kažkas naujo automobiliai tik nupirkti. Ar ai, galite tai šiaip tamsinti priekinį langą. Pas mus juodi. Jūsų nesimato. Kas? Ne tik saugomas mes ir mūsų nesimato. O kam šito reikia, kad nesimatytų? Šiaip įdomu, nes dabar Linas Pernavas STT, jisai lipdukus visus nuo priekinių langų privertė nusilupti. Ne va, tipo, mes turim būti kaip žmonės paprasti ir nesislėpti už automobilio lango. Paprastas pavyzdys, dabar tu, tarkim, sugalvoji pakenkt. Sakant, saugomam asmenį ar dar kažką, nu, jūsų būrys. Tai važiuojant automobilį, nusitaikyk su snaiperiu, kur tam tais langais tu nematysi ir kur tu matysi, kad sėdi žmogus pataikyti. Nu, tarkim, nu, fantazuok. Taip. Tai čia dėl to pačio saugumo, dėl mūsų pačių saugumo, ne vien tik saugomam asmens. O kaip jūs palaikote ryšį tarp apsauginių? Kaip filmas rodo per rankovę? Ar jau... Kaip filmas rodo? Ja? Integruotų neturim ratį. Ne, yra ausinės, turim ryšio priemonės, raciją, kalbam per, kad mes tai girdėtumėm, kad aplinka negirdėtų. Tai vienas dalykas dėl to pačios informacijos perdimo, kitas dalykas dabar per kokį renginį, jeigu ten terkš racijos be ausinio, tai irgi gadins. Pagrindėta dėl mūsų pačių, tų bendro bendravimo, kad nežinotų,
aplinka negirdėtų, kur ką mes ką darom, kur einam, kas sukam, kur blogiai pamatom ar dar kažką. Ar turi vardus kažkokius kodinius visi politikai? Turi politikai, turi mes. Viskas yra užkoduota, ir mes esame. Ne vardais, ne? Kodinis pavadinimas. Viešo eterį mes ne. Mhm. Geras. O kaip jūs ten nepasimetat, kai jūsų ten tiek daug ir šnekat per tas racijas? Ar jūs prisistatot iš karto, kas kalba, ar jau iš balso atpažįstat? Mums esmė tai, kad kas kalba, nėra svarbu, ar tu kalbėsi, ar aš kalbėsiu. Mes, jeigu dirba apsauga, mes žinom, kokią informaciją pateikia ir žinom, iš kurios vietos pateikia. Va taip gal. O koks žmogus tenai yra, mums kaip ir nėra svarbu. Mes kaip ir komanda, mes kaip ir savais pasitikim, su tais informacijas, su visa kita. Ir ar ten Dainius, ar ten dar kažkas tai... Viskas yra an aukšto pasitikėjimą. Taip, mes aišku, ten tuos jau per tuos metus, šitų senų, tuos jau vadinamus kodus žinom, vienas kitų jau žinom, kas gali, iš balso atpažįstam, kas kalba, bet esmė tas dalykas, akcentas yra informacija. Bet jūsų darbe turbūt nėra tokio, kad tu pertikrini informaciją, kurią pasakė. Jeigu pasakė, reiškia, taip yra. Taip, pasitikė. Atkreipi tą dėmesį. Jeigu pasakė kažkas, kad atkreipi dėmesį į kažką, tu pasitikė su tuo, kas perdavė informaciją ir tu atkreipi dėmesį. Ar tu gali plačiau šiek tiek papasakoti apie tą rizikos vertinimą? Nu, tikrai įdomu, aš nežinau, kiek gali pasakoti. Nu, pavyzdys, aš per NATO renginį saugojau Australų premjerą, ar mums važiuojant tuo nustatytų maršrutu, kur pagal turim važiuoti, visa kitas įvyko situacija, kur mes turim keis. Nu, pavyzdys buvo dega prie Gariūnų užsidegė fūr. Informacija mums perdavė ir mes sprendžiam, ką daryti. Ar ten specialiai fūra dega, nu NATO renginys, viskas, čia tiek pasaulio elito suvažiavusi. Ar ten specialiai dega, provokacija, ar ten tiesiog gyvenimiškas degimas. Nu ir mes sprendžiam tuo maršrutu, mum keis maršrutą, automatiškai keiti maršrutą. Keiti maršrutą, mum kelias, kaip ir būna, jau per NATO renginį buvo uždaryti, gatvės visą kitą, kur mes galim važiuoti. Mes tada, kaip sakant, priėmam sprendimą patys, kuriuo keliu važiuoti. Tai jūs ir gerai turit miestą numanyti gatves? Nu taip. Žinoti visas, kur pravažiuoti gatvelės, viską? Taip, aišku, automatiškai, jeigu dar turi laiko, kol davažiuosi, kada keista maršrutą į važiavimą, tu tą patį atsidarai Google ir tą patį veizą pasižiūri, kur daug maš yra kamščiai, nėra kamščių, kad irgi... Iš dalies nesukelt nepatogumo... Ir žmonėms. Taip, jeigu ten, pavyzdžiui, kaip degė fūra prie Gariūnų. Aišku, ne į tą pusę pagrindė mūsų, ne vien mūsų, bet tų delegacijų važiavo, bet kitoj pusėj. Bet tai nesvarbu. Kamščiai galbūt susidaryti ir, irgi gali būti, kaip pavyzdys, panalizuokim specialiai. Gal kažkur kažkokia avarija, kažkas bakstelio vėl kamščiai. Susidaro grūstis, kaip pravažiuo. Kas blogis, pavyzdžiui, link. Tai mes automatiškai keičiam maršrutą, kad ten geriau nevažiuotum, kaip savo pasižiūrim. Okay. Tarp, kad čia kamščiai didesni, tai vienas vien dėl saugumo, kitas, kad netrukdyt to gyvenimo žmonių. Nu, kamščius taip, yra tokių pasimetusių, kur ten tikrai yra pakankamai nesaugų važiuoti. Čia aš visai nesenai, man atrodo, vakar vyko tų trijų jūrų vakar renginys ir, prie žalio tilto policija sustabdė eismą. Nu ir kaip nevažiuoja tas kortežas, taip ir nevažiuoja. O kamščias tai didėja ir didėja, didėja ir didėja, jau žmonės, matau, jau pyksta, jau kažkas ant bordiūro lenda, kažkas bando apvažiuoti, kur jie važiuos, nieks nežino, bet jau nervuojasi. O dar vis nepraleidžia ir nepraleidžia ir kokius 10 minučių tik tada pravažiavo ir jau didžiulė grūstis. Tai aišku, žinai, žmonėm tas diskomfortas, tai aš suprantu ir jūs, kad jūs norite to išvengti. Apie tą informaciją, lygiai tas pats NATO renginys, kai tas didelis buvo čia, pakankamai didelis renginys buvo. Tiesiog informacija jau yra skelbiama iš anksto, kad bus uždarytas gatvės, bus ribojamas eismas, žmonėm buvo per žiniasklaidą, galų galės žemėlapį yra, kur bus uždarytos pilnai gatvės, kur dalinai. Tiesiog žmonės gali tą dalyką informaciją gauna, jie pasirinkitą maršrutą važiuoti. Arba iš vis nevažiuoti. Arba iš vis nevažiuoti. Nu, jeigu reikia važiuoti, tai pasirinkitą maršrutą, nevažiuok būtent tuo kasdieniniu keliu. Yra gatvių važiuoti Vilniuje daug. Yra. Kaip iš anksti jūs tikrinate, kur važiuojate? Nu, įsivaizduokim ten, važiuoja kirpyklą arba į restoraną. Nu, jau tai faktas, kad jau visas restoranas yra patikrintas prieš taip, kad pats restorano savininkas sužino, ko nežinoja. Faktas.
Atvažiuoja priklausomai nuo to pačio vadinimo pastato objekto dydžio, kad būtų, kol atvažiuos saugomas asmuo, kad būtų tuo metu jau paruoštas, saugiai paruoštas. Ir taip visur, visur, kur bevažiuotumėt, visur. viską reikia tikrinti. Visur, viską. Ir pavyzdžiui, jeigu dabar nusprendžia VIP-as, nu noriu aš papietaut, aišku, taip negalima turbūt, kaip ir sakėt, bet gal ir galima, nežinau, nu vat į restoraną nuvažiuot. Tai tuo metu restorane žmonės gali būti, gali. Ar gali, ne? Nėra taip, kad uždaro neišvarom. Restoraną ir... Bet būna taip tokie spontaniški. Vat kiek tavo tarnyboje, pavyzdžiui, vat, dirbant su prezidente, buvo tokių spontaniškų dienų, kur, žinai, ai, varom ten, papietausim. Arba ten, važiuojam ten, pažiūrėsim ką nors, ar taip panašiai. Ar iš vis neegzistuoja tokios spontaniškumo gyvenime? Ne, tai čia faktas yra žmogiški dalykai. Žmogus nori ir pavalgyti, nori ir... Taip vadinam į toletą nueit ir dar kažką, tai žmoniški dalykai yra. Tai, jeigu spontaniški dalykai, tai jau patys mes, jau kaip apsauga, patys atvažiavę, patys einam, jau taip prasitikrinam, jeigu vizualiai dar kažką einam, apsižiūrim tuos dalykus. O koks spontaniškiausias buvo dalykas įvykęs, kurį galėtum papasakoti? Nežinau, gal autostrada važiavo, toletą sustojo, degaliniai žmonės visi, wow! Kas čia, žinai? Nu, sugalvoja, pavyzdžiui, ne mūsų, bet kokšokie svečiai būna vieni bėgikai. Jie kelias anksti ryte ir prasibėg. Nu, koks, nežinau, kaip pavyzdys, imkim, kokį Kanados prezidentą. Jis yra bėgikas, jis ir tais bėgioja. Nu, ir kas, neplanuota. Jis atsikelia ryte, ups, išeina. Einu pabėgio. Nu, tai ką, ir mūsų, jum bėgti reikia. Ne, jų sargybinis kartu, mes kartu, arba bėgė, arba šalia. Va, tau ir krosas ryte. Nu, va, tau ir krosas. Nu, čia toks neplanuotas. Ir dar, žiūrėk, tas prezidentas tokį 20 km galvoja prasibėgsiu savo. 20 ne, bet 10 kažkam yra tekę. Ypač populiaru, aš kalbėjau su kariuomenė, su karo policija, tai jie, kai atvažiuoja jų ten saugomi ten kariuomenė šitie, tai ten bėgimas čia normalu, 5-10 km čia normalu, atsikeliai ryte ir su jais. Nice. Tai jeigu, pavyzdžiui, nepratęs bėgioti, nes tik reikia tą kilometrą nubėgti, kaip tu sakėjai. Tada per... meni dviračių šalia. Arba su mašina šalia. Ne, jau dažniausiai jeigu atvažiuoja kažkokie svečiai, tą dalyką, tą tendenciją jau yra ištransliuota, kad galbūt jis norės. Nes jis bėgioja, galbūt sugalvos ir čia. Tai atitinkama ir parenka... Nu, ne, tiesiog tam yra suplanuotas dalykas, kas būtų, jeigu jisai sugalvotų. Bet čia toks nepagal programą, jis kaip ir neplanuoja, bet va tokio galbūt atvejs yra buvęs. Sugalvoja, einu pabėgti. O tu, vat, kai esi saugojęs tiek daug svarbių asmenų, gal gali įvardinti, kuris buvo tau įdomiausias ir smagiausias saugoti? Tu žinai, kaip būna gerai suvaibino žmonės ir tu, nu, vat, gerai ir smagu su to žmogum dirbti ir vis tiek turbūt ne vieną ir ne dvi dienas dirbat. šiaip su visais. Visais, kuriais dirbi, yra specifika, nu, tas ir vaibas yra ir visa kita. Bet toks labiausiai nustebinęs dalykas gal buvo, kai čia per NATO renginį su to pačiu australų vadovu dirbau ir mes jam išėjom pasivaikščiot, sugalvojo išėti pasivaikščiot, tas spontaniškas, kaip sakant, išėjo pasivaikščiot, nuėjo persirengė, laisvą aprangą, einam pasivaikščiot, turim valandą laiką pasivaikščiot. Aišku, su jo apsauga, su visko, ir mes einam, šalia jo, jisai prie bažnyčios tokios senamės įstaptelį. Ir jis, ateik čia, noriu su jums nuotrauką pasidaryti. Aš dar taip pasimečiau, ką daryti, taip, nu, taip netikėtai. Saugomas asmuo, ateik, noriu su jums nuotrauką pasidaryti. Na, ten jų apsaugo, eik, eik, jis nori nuotrauką pasidaryti. Nu, galau, bai, kaip sakant. Jis pasidarė nuotrauką. Toks, nu. Okay. Kitą dieną apsauga ateina, sako, jis nori tave į Australiją įsivežti. Paimkite jį man į Australiją. Nu, pajokavom, gal čia jų tas bairį. Išskrendant jau ruostį lėktuvę, su savo lėktuvą ruostį, jis jau atsisveikina apsaugai, ten visą kitą, pasidarom bendrą nuotrauką su jų apsauga ir aš noriu ten neįlynis renginys, atsiprašau. Neįlynis atvejis apskritai, kad iš Australijos atvažiavo į kažkokį Lietuvą, tai tašką tokią, kur Australija, kur čia vadovas toksai.
Tai jisai ir uoste jau ten pasidarė nuotrauką bendrą, jis norėjo, nes ten jis į tą savo puslapį kelią ar kur, ir paskui jis man atsisveikinant sako, tai aš laukiu tavęs Australijai, man tu reikalingas, ir juos vadai apsaugos, pakalbėkit su juo, kad jis rimtai atvažiuotų, tai toks, va, toks. Matai, turi šansą, žiūrėk, ir emigruoti į Australiją. Ne, gal tas ne emigracija, bet va, tas yra fainas vaibas, kad tavim tas vadovas, tokio lygio vadovas, tavim pasitikėjo, tavim patiko tą, ką aš dirbau, kaip sakant, ir... Jeigu tokius komplimentus sako. Bet yra skirtumas, vat, pavyzdžiui, tu pasakoji apie tokį šiltą bendravimą iš Australijos vadovo, o kaip mūsų Lietuvos politikai, ar jie tokio labiau konservatyvus užsidarė, kaip tas vat, tavo darbas su jais ir tas asmeninio ir darbinio santykio palaikymas? Kiek esi ilgiausiai saugojęs, pavyzdžiui, politiką? Vieną. Gal kokius 4 metus. Nu tai vat per 4 metus, tu įsivaizduoji, 4 metai. Čia būna šiaip pusę metų su žmogum darbe bendrauji, jau kaip draugelis pasidarai. Ten irgi atsiranda tas toksai draugystės, kažkoksai, na, šiek tiek, nežinau, kažkoks vaibas. Trumpai tariant. Kažkiek jūs bendraujat kaip žmonės, ar tai yra tik tai darbas ir viskas? Trumpai tariant, mes jau tokį atstumą kaip ir... darbinį atstumą, jis nėra mano draugas, jis nėra tai yra mano saugomas asmuo, jis tas dalykas irgi supranta, kad aš nesu jo draugas, nu kaip pavyzdys, ar ten mes draugai, bet tas artumas, bendravimas, baigus tą vadinamą karjerą, jis tikrai pro šalį eidamas prieis pasisveikinti. Nu, tas kažkas tai lieka. Mes nesam, neliekam draugai ar dar kažkas, bet... Bet tarnybos metu, pavyzdžiui, per tuos 4 metus, jūs nebendraujate, nesidalinat kažkokiais gyvenimo įspūdžiais, ar vis tiek yra tas bičiuliškas toksai pasibendravimas? Ar... Ne, tai tie bendriniai klausimai vis tiek užklausia, nu, kaip vaikas auga, nu, kaip laikaisi, nu, kaip sportas, kaip sek, nu, tai tokie, va, tokie bendriniai klausimai, nu. Aš jo nepaklausiu, kaip tavo vaikai auga, kaip draugo, žinai. Tai daugiau... Atstumas yra tas... Iš jūsų pusės reiškia yra labai profesionalu, tik tai jau tas VIP-as gali... Jo, kiek jisai leidžiasi, nelendant į subtilybės, jeigu klausia, atsako. O kaip pačio gyvenimas, pavyzdžiui, suderinti tokį darbą, kai saugai asmenį, tai nėra 8 valandų darbas turbūt? Nu, mes praktiškai 24 valandas įsaugom. Tai kaip, va, tu 4 metus dirbai? Saugai žmogų 24 valandas per parą. Kaip suderinti tokį darbą su asmeniniu gyvenimu, kuomet ir vaikas, ir žmona, ir sportas? Ar tai yra labai sudėtinga? Tai mes dirbam ne kiekvieną dieną, mes keičiamės pamainos, pas mus praktiškai grubiai gaunasi savaitę 2 paros, po to laisvas laikas tam polisiui ir treniruotėm šeimą ir dar kažką. Aišku, būna ten tie išvykos, kai užsienį išvažiuoja vizitai, kai mes saugom asmenį važiuojam ir ten juos saugom. Tai tu nemažai keliauji? Keliavai? Teko truputį pamatyti. O tu jau buvai su žmona, kai ėjai šitą darbą dirbti? Taip. Ir kaip iš jos tas palaikymas, kai jinai dabar, kai jinai suprato, kad tavęs nematys galbūt savaitėm, parom, ir panašiai, ir plus tu dirbi tokį atsakingą darbą, kur tu rizikuoji gyvybę. Nu, taip, ne visą informaciją ir nežino darbo specifikos ir taip toliau. Tai, ką žinau, apie tai nekalbėjau. Aišku, jinai su to susigyvenus, kaip būtų daug metų dirbis ir tiesiog jinai su to susigyvenus, gal tiesiog nebeakcentuoja tos dalykus. Nelabiau bijo gal dėl mano sporto daugiau. Tokio. Galvoja, čia tai saugu. Taip, aš kaip pavyzdį pasakysiu vieną dalyką. Kai aš pradėjau asmenų apsaugoj dirbti, aš paklausiau vieną jau vadinamą išėję pensinę tuo metu darbuotoją ir paklausiau tokį dalyką. Čia mokinamas visą kitą, ką daryt. Ką darytum, jeigu, pavyzdžiui, granatą tau realybė gyvenimo, o pakojom granatą prisaugom asmenį. Čia gal tai apie psichologiją darbinę. Jisai atsakė, nežinau. Aš taip,
kaip tu nežinai, taigi mes turim tą, taip, tas, taip, nu tą, ką turim daryti, nu čia granatas, sproks, augo tą asmenį, viskas, galų galia, jeigu minioji, tai dar žodžiu. Ir po daugelio metų aš supratau, kad taip, tau mestų, tu atrodo, žinai, ką daryti, bet viskas turi būti jau, kaip tą žodį pasakyti, spontaniškai turi daryti. Tai vat grįžtant prie tos temos, ar mes treniruojamės, ar mes tas taktikas, situacijas analizuojam, visą kitą. Ir tai turėtų daryti jau kaip automatas įsijung. Kad nebūtų to sustingimo. Tai vat tada tik supratau po daug metų darbo, kad ką jis pasakė. Nes jis kaip toks profesionalas, tiek metų dirbi ir tu nežinai, ką darysi, tik turim tą daryti. Vat realiai kaip kas bus, nežinau, sako. Taip, kai bus, spontaniškai turėsi daryti. Nu, tai tu dabar tokius baisius dalykus pasakoja. Tai kaip tavo žmona tikrai jaučiasi, kai tu išeini, va taip va? Tai žmona nežino vis. Kiek tu daug nepasakoji, ir kiek tu daug nutyli, ir kiek tu daug abstrakčiai pasakai, aš įsivaizduoju, kad jūs pasirašot kažkokius dokumentus, ane, kur jūs negalite kažko, negalite realiai nieko kalbėti. Tai čia visam gyvenimui jau lieka tas įsipareigojimas konfidencialumui, ar yra kažkoks senaties terminas. Nu, žinai, būna žmonės tenai pensijoje pradeda rašyti knygas apie tai, ką jie ten anksčiau saugojo, kaip ir ten apie buvusius prezidentus, ten, žinai, parašo apsauginiai kažkokie knygas, kaip jie saugo ir visus intimius dalykus papasakoja. Ar yra kažkoks senaties terminas, ar čia jau visam gyvenimui tu negalėsi apie tai nieko kalbėti ir jokių paslapčių atskleisti? Pirmas dalykas, kaip aš galiu... Vienas dalykas tai, kad aš nevertinčiau tą, ką aš, kur aš dirbu ir kaip. Čia vienas dalykas yra. Tai galų galėtų išėjęs į pensiją, tu vis tiek lieki, kaip ir tas pats pareigūnas, tas pats asmens sargybinys. Ir ta visa išėjus, ta visa procesą, niuansus, specifinius dalykus darbo, tuos dokumentus, kuriuos mes ten slaptus, kur mes tik turim žinoti, pasirašinėjom ir taip toliau, ta atsakomybė, tai mes tikrai neviešinsim. Ten yra pagal slaptumo tų dokumentų galiojimo laikas, konkrečių dokumentų, tai po to kelti viešumą, aš nemanau, kad tai yra etiškas dalykas. Kaip ir galima būtų, bet neetiška. Nemanau, aš to dalyko tikrai nedaryčiau, jeigu kažkokia sakant, kada nors pasakot apie patį darbą, tai gal daugiau apie tos specifinius dalykus, kiek leistų to pačio žmogaus privatumas. Tas galbūt, kad galbūt to žmogaus ir nebebūtų dar kažkas, tai praeitų daug metų. Tai bet pasakot jo irgi ten tuos, kaip sakant, intimius dalykus, tai čia yra, manau, iš mano pusės yra labai neetiška apskritai tokio dalykų kalbėti. O iki kokio amžiaus jūs gali dirbti? Priklausomai nuo pareigūno, nuo pareigūno laipsnio savo. Praktiškai iki 60 metų mes. Iki arba tiek, kiek leidžia ta pati fizinė forma. Iki 60 metų gali dirbti VIP apsauginį? Teoriškai tai. Wow. 55. O kada vėliausiai gali įsidarbinti? Tik nesakyk, kad 55. Ne, neatsakysiu, manau, nuo 35 berods. Aš neatsakysiu šitą klausimą, nežinau tikrai. Neatsimenu. Nu kaip neatsimenu. Anksčiau buvo vienai, dabar truputį pakeista ir... Sugriežtinta ar labiau laisviau pasidarė? Laisviau berods, bet tai čia jau keli metai, gal neatsakysiu šitą klausimą. Bet pas jūs irgi yra jau ta pensija, nu, pavyzdžiui, ten policija ar gaisrinė nuo 45 ar nuo 40 išleidžia į pensiją, ne? Pensija išeina mano stažo, 25 metai stažas. Ai, 20. Ir tada, jo, anksčiau būdo 20, dabar yra pakelta iki 25 metų. Tai dirbi ir gali išeiti pensiją, bet gali dirbti toliau, jeigu tau atitinki reikalavimus ir yra poreikis ir, kaip sakyt, mūsų valdžia pasitikė tavim ir leidžia dirbti. Arba galėti pensiją. Ar atlyginimas skiriasi, jeigu tu jau praėjęs tą 25 metų stažą? Ir kas buvo, kas 3 metai tau stažo, tau vis dasideda atlyginimas, kaip ir didėja, kas 3 metus. Dabar nuo šių metų yra pribojimas 25 metai ir
fiksuota, jau, jeigu dirbi 30 metų, jau nuo to nebedidės tavo atlyginimas. Kaip pavyzdžiui, nu, vis tiek, gal gali papasakot, koks tavo yra režimas, nu, kai tu visą parą su žmogum būni, saugai, ne? Tu tam ruošiesi, pasigamini maistą, tu, žinai, kiek skysčių reikia išgerti, ar te daug vartoji kavos, kažkokių papildų, žinai, vitaminų. Nu, tikrai įdomu. Tarnybos metu aš nešdavau dėžutėse maistą ir stengdavausi jau tuo laiku pavalgyti, vadinam. O kaip jūs vat valgot, tarkim, kažkur tai nuvežat vipą, ne, ir tada turit laiko pavalgot, ir yra tam tikri laikai, kada galit valgyti? Priklauso nuo dienotvarkės, stengiamės pavalgyti arba vienas kitą paleisti, arba pavalgyti jau kai yra galimybė. Mes jau tau visi plius minus jau tau vipą programą žinom, kada mes galėsim visi dar pavalgyti ir pavalgom. Tai Seime, vyriausybėje, prezidentūrai turim kambariukų savo, dar kažką ten, kur tas vadinamas kaip ir polisio. Kur... O maistas nėra kažkoks prižiūrimas, žinai, kad jūsų nenunuodytų ten kavinėse kažkokiuose nevalgot, gal jums specialiai gamina ten, pavyzdžiui, Seime ar toj pačioj vyriausybėje ar prezidentūrai? Ne, pas mus nėra, kaip sakau, galbūt ant toks nesaugi šalis, kad kažkas bandytų ant tiek to maisto nunuodį. Ypač, kai yra saugomuose tuos vadinamuose pastatuos. Tai net ir kavinėse atvažiuoja. Kai restoranas su VIP atvažiuoja, kad ir su prezidentė, nereikėdavo tau pirmam paragauti ir pažiūrėdavo gyvas, negyvas. O jeigu tas suveiks po kokios paros, nesėdėsgi nealkanas su VIP'as. O šitus dalykus tikrindavo? Ne. Ne? Mano praktikoje neteko susidūrėti. Okay. Yra, atvažiuoja kažkokie saugomi ypatingi asmenys, tai atsiveža ir savo vyrėjų, savo visą kitą, ir maistą vežas. Yra. Geras. Yra pasaulinių lygių, ta dalykų yra. Ir... Vat kai NATO buvo, turbūt tai buvo, ne? Buvo, jo, savo vyrėjų, savo maistą vežas, tai čia yra jau jų specifiniai, kaip sakyt, tokių variantų buvo. Kaip gyventi, žinai, žmonėsgi yra tokie, tokie gyvūnai, kuriems reikia daug kalbėti, ne? Ir pas jūs yra toks darbas, kur yra metų metais. Jūs turit atskirti du dalykus. Tu sakai, net žmona, nežino vaikai. Tu tiek daug informacijos girdi, matai, saugai savyje, bet tu niekam negali išsipasakoti. Kaip su tuo gyventi? Man to nereikia. Tau nereikia? Man informacija ir išėjo. Ai, tu taip moki filtruoti, ne, kad įėjo, išėjo ir tu net neprisimeni. Aš apskritai filtruoju tokius dalykus, kur man gyvenime nėra aktualūs, būdingi ir dar kažką, aš tiesiog juos įėjo, išėjo. Nežinai, žmonės kam mėgsta paskalas ten, susitinka draugės, o tu girdėjai man ten sakė, ar ten kokie bičiai, žinai, tas ten tas tą pasakė, tą pasakė, o tu realiai gyveni visą laiką tam informacijos lygį, kurio tu negali niekam atskleisti. Ir atrodo, tokia šiek tiek vidui našta gyventi, tu tiek visko žinai, bet tu niekam negali pasipasakot. Niekam. Ar yra vis dėl to gal kažkoks psichologas, su kuriuo galit kalbėtis? Yra kažkokia psichologinė pagalba? Yra, pas mus yra psichologai darbė, jeigu tau reikia psichologo pagalbos, turi problemų, nebūtinai darbinio apskritai gyvenime, tai tu galėjai pas ją kalbėtis, jinai tau patars padės. Yra tokia, toks... Dažnai teko lankytis? Ne, nebuvo. Nors kartą? Ne, tiesiog su jie darbiniais reikalais, kur ateini ir kai darbinaus kalbėjom, po to mokymai buvo jos, ten dar kažką va tokie, bet kada dėti asmeniškai, ne. Bet šiaip yra visą laiką psichologas, su kuriuo galima pasakyti. Kada gali pasiskambinti, start laiką, gali ateiti, tam padės dar kažką, jeigu turi problemų ar darbe, ar su viršininkais, ar apskritai gyvenime, bet kada tas dalykas yra. O pavyzdžiui, ten sveikatos priežiūra kažkokia irgi turit išskirtinę kažkokią, jeigu jaučiatės blogai, kad galėtumėt greitai pasitikrinti ir panašiai traumas dar kažką. Tai kaip visi mirtingi žmonės. Ai, stovi tris mėnesius eilėje pasidaryti rezonansą, ne? Jo, stovi tris mėnesius eilėje nėra tų privilegijų. Ir tik pas mus yra sveikatos tikrinimas, kas du metai mus tikrina jau sveikatą. Nu, tas jau specialias sveikatą vėl pratikrina ar kažkas. Ta privilegija yra jau ten vyresniem nuo 40 ar 45 metų, jie gali metus kartą gauti reabilitaciją, važiuoti pasisveikatinti dvi savaitės nemokamai, tas dalykas yra. Nu, tikėtina, kad reikia. Turi nuspręsti. Tikėtina, kad reikia, nu vis tiek įtemptas darbas. Ne visada tau medikai duoda tą dalyką, einant mediciną, bet aš manau reikia.
Aš priejas reabilitaciją dabar su trauma. Ir ten gulėjo ir policininkai buvo, visa kita. Ir ten tą, ką duoda tau, tu tiesiog netgi psichologas yra siūlė. Aš nejau, man siūlė ir galvoju, kam tas psichologas reabilitacija. Tai žmonės atvažiavę tiesiog tikrai ir iš dalies pailsi nuo aplinkos, nuo visą kitą ir plius gauna tokius gal masažą, gal baseiną, pratimus, kažkokius stabilizaciją kūno atrandė tokius dalykus, kur nežinojau, kaip pas sportininkas, kai kurių dalykų nežinojau, kad 3 savaitės aš tenai pabuvęs, aš sustiprėjau daugiau negu salė neįdama. Mhm. Atrodo, ir dirbant be jokio svorio su gumytėm. Savo kūnom. Gumas jau ten paskutinę tik dienas įjungiam, be jokių gumų. Geras. Yra ten tokių pratimų, ko dalykų nežinoja. Atrodo, tu kiloji svoris, o pasirodo, tu, tavo vidus yra silpnas. Tai kiek dar metų dirbsi šitą darbą? Kiek dar ruošiesi saugoti mūsų svarbiausius Lietuvos asmenis? Kiek galimybės leis. Galėtum. Ne, man patinka šitas darbas, man įdomus, man kiekvieną dieną, kaip sakyti, tie malonus iššūkiai nauji, kiekvieną kartą nežinai, kas gali būt. Nu, ypač, kai atvažiuoja koks svečias, kur tu su tuo svečiu turi dirbti, apskritai jo nepažįsti kaip kas, jo apsauga kaip kas, nu, vis nauji iššūkiai, bet tokie įdomus ir malonus. Nu, tai va, tai tau ir palinkėsiu tada iki 60 metų dar saugot mūsų prezidentus ir kad Lietuva išliktų tokia pat saugi, kokia ir yra. Nes tiek, kiek tu paskui, tai atrodo, kad mes čia problemų su to iš vis neturim ir gyvenam labai, labai, labai gerai. Tai to reikia džiaugtis. Tai ačiū tau, ačiū visiems, kas žiūrėjote. Nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentaro, bent jau širdutės, nes tai mums padeda aukti ir, aišku, prenumeruoti kanalą. Nes net 75% jūsų, kurie žiūrite, to nedarote. Na ir, aišku, tie, kurie norite matyti laidas anksčiau, tai prisijunkite prie narių, paspaudę mygtuką join ir parėmę mus 5 eurais, jūs galėsite matyti visas laidas nekarpytas ir kur kas anksčiau negu visi kiti. Ačiū jums dar kartą ir iki kito sekmadienio. Iki. Iki.